full special effects today. Sveiki visi sugrįžę į šią Satsango sesiją, kuri man suteikia galimybę perskaityti kai kurios laiškus, kurie mane pasiekė. Taip pat sveikinu visus, kurie prisijungė internetu. Ir džiaugiuosi, kad jūs esate dalis viso šio mūsų susitikimo. So, what do we do now? What is this? Wow. I will probably Tikriausiai neperskaitysiu visų laiškų. If there's a time to stop before, then we'll do that. Tiesiog ateis laikas sustot, mes taip ir padarysim. Brangus mūdžiai, esu medituotojas, bet baimė mane žudo mane. Nesvarbu, kiek medituoju ir ką darau, ji grįžta ir trukdo mane mano miege. Naktį kyla visi tie neramumai dėl šios baimės. Dėl to mano tas miegas yra daugiau ritualinis. Stengiuosi iškvėpti tą baimę. Darau tam tikrą hipnozės praktiką prieš miegą. Bet baimė ateina ir neleidžia man miegoti. Mane užpildo depresija. Įsitraukiu į pasaulį pilną proto ir baimių. Prašau, padėk man. I'm a meditator, but the fear inside me is killing me. Baimė mane žudo mane. Labai svarbu, apie ką ta baimė. Nes baimė gali būti tiesiog kaip energetinis buvimas. Turėti tam tikrą fizikinę išraišką, energiją. Ir išplisti. Labai svarbu suprasti, apie ką ta baimė. Gal tame yra kažkokia tai žinia. Tuomet jūs galite tai užrašyti, ką ta baimė jumise paliečia. Gal tai tik tais jausmas, be jokios istorijos, o protas sukuria istoriją ir pradeda interpretuoti, kas tai per jausmas. Tai dar vienas proto pasireiškimo būdas. Taigi nesvarbu, kiek aš medituoju, tai vis grįžta ir mane trikdo. Kažkas turėtų būti asmeniško. Gal jausmas neasmeniškas, bet protas tą padaro asmenišku. Štai kodėl aš sakau, užrašyk, apie ką ta baimė. Ir dar kartą pažvelk. Kas tas, kuris kenčia tą baimę? Pirma, suprask, apie ką ta baimė. Gal dėl to, kad tu nueini miegoti ir nebeatsikelsi. Ar ta baimė, kad kažkas blogo įvyks, nesvarbu apie ką. Mes net nežinom, iš kur ta baimė ateina. Kartais nėra net paaiškinimo. Nėra logiškos pradžios. Todėl negrįžkime labai toli atgal, tiesiog nuo to pradėkime, kas yra dabar. Pažvelkime tą baimę. Ir kas iš tikrųjų kenčia tą baimę. Po kurio laiko pamatysit, kai jūs tęsit savityrą. Bet ką jūs tyrėt savityrą, jinai visuomet veda į tą patį.
Kas kenčia? Tuomet, kai ateina ta baimė, stebėkit ją, kad jausmas yra būtent čia. Ir protas pasijungęs prie to jausmo, per simbolį, per prasmę. Tarsi, kad tu kažką gal padarai labai blogai ir jie dabar ateis tavęs. Nesvarbu, kas bebūtų. Atpažink, kas tai yra. Kas tas, kuris kenčia? Ar galima surasti tą, kuris kenčia? Ar tas, kas kenčia ir tai, kad tu laikai savimi, ar tai tas pats? Ir ar tas, kuris kenčia, yra tavęs faktas? Ar tai yra tavo ekspresija, tiesiog baimės jausmas, baimė apie tai? Pabandyk surasti abejus. Ir tą baimę, ir tą, kuris kenčia. Ir tu pamatysi, kad nėra to, kuris kenčia. Ar čia sąmonė kažko bijo? Ir ar sąmonė yra asmuo? Baimė turi atsirasti, kilti iš kažkokių sąlygotumų. Tiesiog žvelk, tiesiog tęsk tą žiūrėjimą. Ir šiame ramiame žiūrėjime pamatysi, kad viskas, kas ateina, ir yra momentas prieš baimiai ateinant, kas tu buvai tame momente. Taip, lygiai taip pat, kai tu pajunti, kad skrandžio skausmas ateina ir po to jisai stiprėja ir po to išeina. Tu jautėjai labai stipriai, bet tu žinojai kiekvieną kartą, kad tu nesi šis skausmas, tu jauti šį skausmą. Ypač tos psichologinius dalykus, baimės, bet tu žinai, kad tai išgalvota. Daug žmonių turi baimės apie būti apiplėštais, bet galbūt jie niekada net nematė ir su jais niekada neįvyko tokių dalykų. Ir jie natūraliai nėra niekada patyrę tikros atakos, o protą nuolat sukasi. Taip, kad jūs kenčiat tai, jūs tarsi patyrė tai, nesvarbu, ar tai ateina iš vidaus ar iš išorės. Pabandyk suprasti, kas tas, kuris kenčia. Savo baimės aukštumoj, ar nėra erdvės, iš kurios ta baimė yra stebima, baimė, kuri vyksta kūne. Pabandyk suvokti, surasti, iš kur tu stebi tą baimę. Kas nedalyvauja šioje baimėje, kas nėra įsitraukęs į tą scenarijų, šito išgąsčio. Pradžiai gali atrodyti, kad yra tik tiek vos tos erdvės, bet stenkis būti liudytoju tos baimės. Neprisirišdamas prie to, ką matai. Ir po truputį, va tiek mažai erdvės jinai versis. Jinai versis. Ir tu surasi save liudytojo erdvėj. Turit praktikuoti tai ir tęsti žiūrėjimą. Tai labai galingas pratimas. Ir šis pratimas išgyvendins šią idėją, kuri ateina. Stebėkit. Iš tikrųjų, kai jums sekasi, jūs norėsit naudoti tą pačią galią visiems dalykams, kurie ateis. Jūs busit labiau pasitikintis, nebeieškosite vietos pasislėpti. Ir tuomet jūs grąžinsit savo tą ramybę. Nes daug baimių kyla iš to, kad jūs nieko negalit padaryti dėl tų baimių, bet čia jūs galite kažką padaryti. Visi šie dalykai, baimės ar negatyvios būsenos, jos yra dalis to, ką mes turim paragauti, mes nežinome, kodėl tai. Nežinome, kodėl tai prasidėjo, bet galbūt be tos baimės jūs būtumėt labai arogantiškas.
Kartais baimė tiesiog pristabdo jūsų aroganciją. Ir tada, kai jūs žiūrite vis giliau ir kai jūs iš tos baimės išeinat, jūs netampate arogantišku. Ir kai tos baimės bus išskaidytos, išsklaidytos, ar arogancija bus pakeista dėkingumo jausmu. Because of this fear, my sleep has become a ritual. I don't know what that means. I breathe out and try to blow the fear away for 10 minutes. Ir bet kokią techniką, kurią tu darysi kaip tas išsigandęs. Tau reikia atsikratyti ne baimės, bet to, kuris bijo. Nes tas, kuris bijo, tas yra gamykla tų visų baimių. Kodėl tu nebandai to išgyvendinti? Todėl, kad tu tiki tuo bijančiųjų. Taip, kad nesistenk atsikratyti baimės, atsikratyti to, kuris bijo. Kas jis toksai? Kai tu tapatinėsi su juo. It will remove the feeling that you're getting rid of you. You're really getting rid of what is not you. But there are complex processes. Ir tame vyksta sudėtingi procesai. Mes nežinome, už ko mes dar laikomės. Ir baimė yra gal tik išraiška dalis viso to. Gal mes laikomės už arogancijos, už kažkokių kitokių dalykų, o baimė ateina tik kaip subalansuojantis momentas. You say, after doing this blow the fear away for 10 minutes, then I do a self-hypnosis practice before falling asleep. Despite doing all of this, fear comes and doesn't let me sleep. I wonder if you try sleeping tablets. Some people try sleeping. Kai kurie žmonės naudoja miego tabletės. It's not an answer, you know. Čia neatsakymas, bet galbūt tai tau leis pailsėti truputį. Self-inquiry, it works. And even as you're inquiring, you forget about Galiausiai, kai jūs darot savityrą, kartais žmonės pamiršta miegą. Nes dabar žmonės būna susirūpinę, kaip jiems išbūti budriam tikrovėje. Kartais pradedat nuo mažų dalykų ir tai pavirsta kažkokiais labai dideliais, svarbiais dalykais. Kadangi išvykstu trečiadienį, turiu troškimą parašyti tau šį laišką. Pasilikęs čia, būdamas čia, jausdavau, kaip aš pasineria į tylą ir ramybę. Bet ši ramybė nesitęs ilgai. Po daugiau laiko, po kurio laiko, po kelių minučių, matau, kaip vėl grįžtu į ego ir sutrikimus ir kančią. Turėjau daug įžvalgų, bet niekas nesitęsia. Pavyzdžiui, galiu matyti, kad ego realybė yra tik todėl, kad aš tikiu ją. Bet vis dar aš laikausi asmens. Kažkaip esu pavargęs ir mane tai užkniso. Kas čia parašė šį laišką? What is your name? Ali? Ali, okay. Writing was a bit like that. Because I see the unreality of ego, I am still holding to it. Realumą aš vis dar laikausi įsikabinęs. So because I see the unreality of ego, and I'm still holding. Kadangi aš matau, to it, what is koks ego yra netikras, aš vis dar laikausi įsikabinęs, aš jaučiuosi labai kvailas. it? Is it you I am holding on to? Ar tai yra tu, kuris vis dar laikosi įsikabinęs? Is it you I am holding on to? Aš vis dar laikaus ir laikausi įsikabinęs, aš jaučiuosi labai kvailas.
Bet iš tikrųjų, ar čia tu laikaisi? Tūkstančius metų mes pražiopsime šią klastą. Mes kuriame erdvėlaivius. Bet negalime ištrūkti šitos erdvės. Šis klausimas, dar kartą perskaitysiu. Kadangi matau ego nerealumą ir vis dar laikausi įsikabinęs, ar tikrai? Ar nėra tas įsikabinimas tik refleksas, tarsi tapatybė laikosi įsikabinusi? Ar tau reikėtų, ar tu norėtum vis dar gyventi su ta tapatybė, kuri laikosi įsikabinusi tų dalykų? Ne, nenori. Ir būti laisvu nuo tos tapatybės, kuri laikosi įsikabinus ir jaučiasi kvaila, kai įsikabinsi nuo tos tapatybės, kuri jaučiasi kvaila. To, ko tu tapsi, ar būtent to tu nori būti? Tas buvęs kvailas asmuo? Jeigu tas, kuris sako, aš noriu iš to ištrūkti, bet visi tai susijęs su mumis, tai yra mūsų aspektas. Bet kuo jis toliau išėjęs nuo mūsų, tarsi atitrūkęs, tuo jisai labiau susispaudęs, labiau sutrikęs. Jis turi grįžti į mūsų esmę. Kuo mes labiau gyvenam ten išoriai savęs arba sąmonės, kažkas būna susispaudęs į tą asmens formą. Šitoj formoj kančia gimsta atsidavimas, savityra, dieviškumas, jisai grąžina tave atgal į save, ten, kur mes esam laimingi. Tas turi grįžti į šaltinį. Kadangi tu matai ego nerealumą ir vis dar laikaisi įsikabinęs ir jautiesi kvailu, nesitapatink su šitais. Kvailumo jausmas ateina, nes nepasiektas tam tikras troškimas, ketinimas, bet tu vis dar žiūri filmą apie tą save, bet tai nesi tu. Savastis žiūri. Kine būna skirtingi žmonės. Arba teatre. Yra aktoriai, kurie žaidžia, vaidina vaidmenis. Yra auditorija, kuri stebi tą vaidmenį ir irgi jaudinasi. Bet yra žmonės, kurie rodo jums jūsų vietas. Jie labiau yra atitrūkę nuo visko. Jie jau matė tą šou, jiems nebeįdomu. Kurie pirmą kartą mato, jie sako, Dieve mano. O tie, kurie su ledais ten vaikšto ir žibintuvėliais, jie viską matė, jos nebejaudina tas spektaklis. Aš nesakau, būkit vienas iš jų. Tiesiog yra skirtingi dalykai tenai. Jūs tarsi kaip visa ta erdvė. Tai teatrui visiškai nesvarbu, koks vaidmo žaidžiamas, koks spektaklis vyksta. Taip, kad tai tarsi sąmonės teatras, kuris visiškai yra pakankamai atitrūkęs nuo visko to, kas vyksta. Tarsi vyksta suvokimas visko, kas vyksta, bet ir tai įgalina tą visą vyksmą vykti, bet tas nėra įsitraukęs į tą žaidimą. Dievo pačio buvimas žaidimas yra daug smagesnis už tai, kas vyksta viduje jame, toj išoriai. Yra viena žemė, bet yra milijardai pasaulių. Kiekviename kūne unikalus pasaulis, unikaliai nupieštas sampratų, idėjų, kultūrų. Ir kiekvienas pasaulis yra unikalus. Tai tokiu pačiu būdu negalima dalintis jūsų individualių sapnų netgi su pačiu artimiausiu žmogumi. Taip pat niekas negali ir pasidalinti nubudimu. Jūs galite tik pasijungti ir patirti tą patį dalyką.
Ir mums nereikia dalintis. Pasinaudokite tuo. Padėkit man sunaikinti mano klaidingus įsitikinimus ir įstumkit mane į vandenyną suvokimo. Bet tu nesi išorėje to vandenyno. Tu esi vienas su to vandenynu, sapnuojantis, kad esi atskiras. Then you become a part of this ocean. Then you see all that is still just part of the dream. It's the dance of waves. But is it enough to hear? Bet ar užtenka to išgirsti? Kai kam užtenka, nes kieno sąmonė tokia brandi. Kartais tiesiog užtenka išgirsti ir viskas. Ir jie išskrido į tuštumą, o kiti tiesiog tarsi. Tai priklauso nuo jūsų girdėjimo gylio. Šri Rama Krishna. Jis tik išgirsta, kai kažkas dainuoja Motinai Kali, jį tiesiog išjungdavo. You could be talking about something, so Swamiji, when are we going to mother? He's gone. Bye. Shop shut for the night. The consciousness shop is closed for the night. Sorry. He's gone. He was so alive. Jis buvo toks aistringas, toks mylintis Dievą, kad tą minutę, kai Dievas galėjo spėkti, kai jos vardas būdavo ištariamas, jis jau išeidavo iš savęs. Kitamgi Kali. Kas ta Kali? Ji kaip bjauri. Taip, kad kiekvienam skirtingai. Jūs esate tas vandenynas. Bet tie žodžiai dabar dar neatveria savo stebuklos tavyje. Jie kol kas tau yra tik žodžiai, bet kažkurio momentu tai taps dvasia tavyje. Dabar tik žodžiai, bet jie taps dvasia, jie išsprogs. Taip, kad tu juos pradės jaust taip giliai, kad jie tave pavers beviltišku, tu nebegalėsi galvot. Ar tu esi pasiruošęs, ką nors jausti tavyje taip galingai, kad tai tave taip paliestų? Nebūtinai tai bus mokymas, bet galbūt kažkokios galios. Kad tiesiog tavo pasikeis suvokimo orientacija, koks tai gyvenimas. Ne visuomet 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne tai. Per akimirką viskas gali pasikeisti. Kažkas tokio nutiko Rūmyje. Jis sutiko savo mokytoją. Ir per akimirką jis pamiršo savo gyvenimą. Tarsi jis neegzistavo prieš tai. Aš nežinau, ar kas nors nori būti taip išprotėję. Oh, they have arranged a different way today. What is this one? Oh, one moment. Some too long, you know? I don't know this one. Sometimes in this one I find some small ones. See, look at this? They go, small one.
My dear Muji, most beloved, Mylimiausias Muji, po Zmaro gyvenimas buvo nuostabus ir atrodytų laisvas. Ir tuomet, po 2 sekmadienių Satsango, pyktis, liūdesys. Aš vis dar suvokiu, kad tai mane kaip būsena, bet tokios stiprios. Atrodo, kad tai man sako, kad aš esu atskiras. Būsiu Montese Hadžai rudenį, kad dar būčiau šalia tavęs. Connie in Maryland, not Connie, Maryland, USA. Connie, Maryland, US. Okay. So after Zimar, life was wonderful and seemingly free. Taigi po Zmaro tu patyrė tarsi medaus mėnesį. O tuomet, po 2 sekmadienių, pyktis, liūdesys. Kodėl? Labai dažnai, kai jūs patyrėt kokį pokytį sąmonėje ir nubudimą, kažkas viduje išsiskleidžia, labai dažnai abejonės ateina, pyktis, depresija ir visi tie dalykai. Iš kur jie ateina? Prieš momentą tu buvai angelas, mažas Buda, staiga pyktis. Kodėl jis ateina? Todėl tau Satsange yra pasakyta, nesitapatink, žiūrėk, bet neprisijunk. Būk savęs suvokiantis, matot, šitas savęs suvokimas, čia jis yra stebuklingas. Nes kai kažkas vyksta, tarsi tu tuo metu irgi išeini į tai, kas vyksta. Dėmesys nueina galbūt tenai, bet kažkas stebi, kaip dėmesys ten eina. Jūs pamirštat, kad stebėt. Tuomet jūs tai pagauna, tas chaosas ir panika. O aš nežinau, ką darysiu, ar nežinau, ką daryti. Ir palaipsniui, kažkas nurimsta, tarsi tu vėl save pradedi stebėti. Palaimintas tas, kuris suvokia visą tai, bet kurioj būsenoj, kas vyksta. Nes arba tai lėta, ar tai labai greita, jie vis dar atskirai nuo to. Kada tu prarasi savo sąmoningą galimybę stebėti tarp 1 ir 10. Aš vis dar laikausi 5-6. Aš vis dar susivokiu, karštis kyla 7-8. Muži, aš jau išskrendu. Ne, niekur tu neišskrendė. Tu tiesiog čia nieko nevyksta su tavim. Niekas nevyksta. Tiesiog stebėk. Ne, aukščiau. 8, mane to aš nekenčiu pasaulio, bet tu tik stebėjai. Tu nesi kinas. Pasilik savo kėdėje. Sakykime, jūs einat į kiną ir kažkas kine ten prasideda, meta kažką ir kažkas kino teatrai irgi taip maždaug rėkia ir elgiasi. Taip mes darome. Niekas nestebi, visi tik tais laiko akmenį savo rankoje. Kuo daugiau, kuo didesnis triukšmas, tuo labiau ieškote ką mesti. Bet ar galite laikyti savo vietos, laikyti žemės? Netgi jeigu širdis plaka. Jūs net ir tai stebėt, jūs ne tai, ne šis širdies plakimas. Akis išsigandusios išsiplečia, bet jūs dar arčiau negu akių tinklainė. Plaučiai kvėpuoja. Bet jūs stebit kvėpavimą. Kas išliks ant to siūbuojančio savityros tilto, kuris sviruoja ir visi tik krenta, kas išsilaikys.
the ant swinging siūbuojančio bridge, tilto, but knowing žinodami, there's no kad swinging niekas čia bridge. nesviruoja. Kas išliks? Yeah. Some people putting on their Žmonės, kai parachutes. kurie ant to tilto jau eina užsidėję parašiutus. So I'm still aware it is inside my being as a state. I'm still aware, but it is so strong for 10 days now. So we're Taigi taking up 10 dienų days also. tose būsenose, kurios tokios stiprios, žymi kiekvieną dieną. For whom Bet is it strong? kam It is jos tokios strong. It is stiprios? whatever it is. Are you compelled to identity? Maybe for in Ar the tu taip beginning for a while. nieko negali padaryti ir It's taip like a tapatiniesi. reflex. You're already Tai in. tarsi kaip ir You have refleksas, to learn to bet jūs turite išmokti stebėti with su increasing didėjančiu detachment. nesusitapatinimu ir atskirumu. Nepanikuokit, tiesiog stebėkit, neinterpretuokit, tiesiog žiūrėkit. Ir po truputį jūs pakliusite į tą erdvę, kuri tiesiog yra erdvė. Tai yra tyras mylintis intelektas, net gal nesijausit mylinčių. Tai tiesiog erdvė, tai ne eismas. Arba gali būti ir erdvė ir eismas, bet eismas nieko negali padaryti erdvėj. Tai irgi yra galia savityros. Ir kad jūs pradedat gauti rezultatus iš savo stebėjimo, kad galima būti atsitraukusiam, malonė su jumis. Malonė yra dalis šitos galios, jį jums padeda, kad nesijaustumėt užvaldyti. Ir netgi jeigu jaučiasi, kad jūs užvaldyti ir kad nėra, ir kai net atrodo nėra ką daugiau daryti, net ir tai jūs turite stebėti. Nesustokit. Ir nerašykit knygos. Niekas nenorės tos knygos rašyti. Pirma, pereikit viską. Ir tuomet rašykite knygai, jeigu jausite, kad tai būtų sėkminga knyga. Sėkmingos istorijos knyga. I'm still aware it's in my being as a state, but it is so strong for 10 days now. It seems to be telling me that I'm separate. But only you Bet tik can tu tuo believe tiki. it. Tu gali tuo tikėti arba netikėti. For whom do thoughts Pas kągi tos mintis arise? ateina? Ar jos pačios savo ateina? Can there be some thought conference? Just a Ar meeting of kažkur thoughts čia over vyksta there? minčių konferencija, Well, in a pačios mintis sense, susitinka su yes, savim? Iš tikrųjų taip ir yra. because the sense of I Nes can also savęs be a pojūtis thought. irgi gali būti jų mintis. Innumerable eyes having Nes daug conferences daug tokių aš about susitinka their own thoughts. su savo pačių mintimis. Some people have a season ticket to that. I will be in Montessage in August to be with you in person for the 3rd time. Don't wait for that. Bet tu net nelauk, kol tu atvyksi Don't į wait for it. I į want Sahadžą, aš nelaukčiau. Būk be present būk dabar. now. Būk That can budrus also dabar. be a ploy of mind. Nes protas Later, nori sakyti, vėliau aš būsiu pasiruošęs. Kartą Once vienas one žmogus He man called me paskambino from iš Paryžiaus. Paris. Aš sakau, Hello. alio, He says, yes, man I think atrodo, his jo name is vardas buvo Patrick. Patrikas. Hi Patrick. Hi, yes. I said, Klausiu, "How are kaip you?" tu? Jis He said, sako, "Well, now, iš tikrųjų actually, netaip not so gerai. good. It's been a Labai very sunki hard day diena at work buvo. today, very tiring. Tokia išbandymų pilna, bet šiaip gerai But it's mūčia. okay, Muji, you know, in another half an hour, I'll Po finish, pusvalandžio I'll aš go home. grįšiu namo, išsimaudysiu, viskas bus gerai. Aš sakau, ne. No, I'm not having. Sakau, It is suras fine tai dabar. now. It's only a question of Nes what čia you tik are klausimas, using kaip tu your naudoji mind. protą. I'm not Aš saying nesakau, enjoy. mėgaukis. Tiesiog Just be būk in toj that neutralioj neutral vietoj. state. Don't say this moment does not Nesakyk, kad šis deserve to momentas be. nevertas būti. There's no place for Kad this in my leisk life. būti, Just let it be there, bet but don't nesitapatink. identify.
Is it so high to not want something to be there? Or let everything be there but don't have it? Visgi yra geriau leisti viskam būti, bet nesitapatinti. Kai jūs labiau suvoksite savo buvimo tą būseną, jūsų tie dalykai taip nebejaudins. Turiu žmonių, draugų, kurie gyvena šalia oro uosto ir aš pietavau pas juos, aš geriu arbatą ir puodelis virpa. Tie garsai tokie lėktuvo nusileidimo, pakilimo. Aš sakau, wow, visas namas dreba. Aš sakau, kaip jūs čia galite gyventi? Jie sako, kas vyksta, kas negerai. Aš sakau, nugi žinot, atrodo, kaip lėktuvas tuoj nusileis ant namo. Sako, nieko tokio čia. Jūs lankstus, jūs galit būti bet kur. Ne tai, kad jūs ieškot, kur gyventi visur, bet jeigu gyvenimas jūs įmeta tenai, jūs galit gyventi. Mano mieste, Brikstone, yra toks žmogus, žmonės, kurie juokus apie jį. Jis miega prie metro, traukinių stoties, pasideda kartono dėžę ten ir miega, pačioj triukšmingiausioj vietoj. Ir ten žmonės vemia, geria, mėtosi, triukšmauja. Jis tiesiog miega kaip imperatorius. Žmonės sako, žiūrėk, jį kažką. Bet jis miego karalius. Kiti žmonės turi geriausias lovas, levandos pagalves ir negali miegoti. O šitas miega savo. Sirenos pro šoną jisai miega. You look too much on the outside, but look a bit on the inside. My beloved Guruji, I say yes. Guruji, aš sakau taip ir taip savo širdėje, nuolat kartoju, sakau ačiū. Aukščiausiam pasakiau, paimk mano balsą ir naudok kaip savo. Bet tuomet suvokiau, kad to neužtenka. Taigi aš pasakiau, paimk mane. Bet kas ten, kuris mane paimtų, aš ten turiu savo širdį ir jinai jau yra tavo. Taigi aš daugiau neturiu ką pasakyti, aš tiesiog myliu tave, tėve. Laiminimai visiems. Tai taip nuostabu, kas rašo tokius laiškus. Beloved Muji, the I person seems to be on that bridge. Aš asmo yra, jisai stovi ant to pasaulio, apie kurį kalbė. Protas kūnas tokiam skausme, verkia nevalgo. Again, more intense pain. I see myself screaming and crying and experiencing so much pain Patiriu tiek daug skausmo ir kančios. After that, another intense clear view and sensation appear. Tam tikri susivokimai vyksta aiškesni negu anksčiau, bet atrodo, kad tai neturi pabaigos. Man pagalbos reikia. When all seems to be okay and the clear view is arising, ir nors atrodo aiškėja, bet po to paaiškėjimų vėl nuodingos mintis mane vėl užvaldo ir baimės kyla ir aš matau šią stiprią kovą ir tai turi pasibaigti. Ir aš turiu būti laisvas nuo viso šito. Nes niekas negali būti daugiau taip, kaip buvo praeityje. Prašau, Mudži, nepalik manęs dabar. Iš mano širdies gelmių. Kažkas jaučia stiprų skausmą. Ir atrodo, kad čia mus baudžia, jie ieškant tiesos. Pažįstu daug žmonių. Jie ateina į Satsangą.
Bet protas jiems leidžia ateiti tik vos ateiti. Viena moteris vos tik pradėjau lydėti žmogų į širdį, žiūriu, kad jinai tik jau ir palieka salę. Aš sakau, kur tu eini? Jinai sako, aš turiu išeiti, nes protas mano toks, tarsi migrena prasidėjo. Mano galva tarsi atrodo toj susprogs. Aš sakau, tegu sprogsta čia, aš noriu pamatyti, kaip galva sprogsta. Vieni sako, per didelis skausmas, aš turiu išeiti. Taip, kad žmonės patiria tokį satsangę didelį skausmą, bet kas čia vyksta? Nes kažkas tarsi sako, jei tu pasiliksi. Tu išsipusi nosį ir tavo nosis nukris. Aš prisimenu, kažkuriai fazėje, tose mano ankstesniuose transformaciniam procese, kai aš ieškojau, žiūrėjau, kokia yra išraiška meilės Dievui, kai aš pradėjau draugauti su tam tikrais žmonėmis, su tam tikra grupė, kuri meldėsi Dievui. Man aš kažkaip nesijaučiau patogu su ta grupe ir aš turėjau atsiskirti, nes aš jutau, kad daugiau aš jutau, kad Dievo akivaizda manyje yra ir jinai stipresnė negu toj grupė žmonių. Tuomet aš toliau lankiau kitas grupės, kurios turėjo kitą ekspresiją Dievui ir meilę Dievui. Ir aš kalbėjau su kažkuria grupė. Ir kai aš pasitraukiau nuo jų ir kontempliavau, jie pasakė, kažkas viduj pasakė, jeigu dar kažkur nueisi, aš pavirsiu kvazimodo. Aš net nežinau, kas tas kvazimodo yra. Bet tas toksai mažas kuprotas žmogeliukas. Ir tokia baimė kilo. Jeigu tu dar eisi toliau su tais, jeigu tu dar taip seksi savo širdies to balsu ir judėsi, tu pavirsi tą kvazimodą. Ir aš išsigandau, aš galvojau, nenoriu aš tokių pavirsti, bet viduje kažkas jautė, kad ne. Daugelį kartų tos baimės kildavo viena ir kita ir aš būdavau su tom baimė, bet dabar sakiau, ne, aš tiesiog atviras. Ir kaip tai gali nutikti, jeigu aš ieškau Dievo ir tuo metu tai pasitraukė, tai buvo sunaikintos tos baimės. Ir dėl tų grupių, kai aš ten vaikščiau, tarsi smegenų plovimai, turėdavau elgtis kažkaip kaip tos grupės, kalbėti kaip jos ir man tas kažkaip nepatiko, man norėjau išsaugoti savo individualumą, bet po truputį, kai aš atsivėriau tom grupėm ir pradėjau kalbėti, aš mačiau, kad dabar aš galiu būti su visom grupėm, tai taip mane išlaisvino. Bet prieš tai baimė, tie sako, jeigu tu ir toliau judėsi, vaikščiasi į tas grupės, jeigu tu... Tai tas balsas mane gąsdino, bet jeigu jūs klausysite tą baimę, jūs neperėsit, neišjudėsite iš jos. Taip, bet ta baimė, kai kyla, tai yra blefas, tai netikra. Jums reikia eiti ir... Bet jūs turite sakyti, gerai, tai susprogdink mane. Netgi jeigu aš buvau pasiruošęs, kad mane tai buvo intensyvi ta meilė Dievui, kad jeigu Dievas mane pasimtų dabar, aš sakiau, pasimk mane. Aš niekad nepatyriau tokio džiaugsmo ir tokio atvirumo. Ir aš sakiau, jeigu tu nori manęs dabar, aš viską palieku, aš einu su tavim. Tas man suteikė labai didelę galę, aš nebebijojau.
Okay, and this game is finishing. Sadness. And this game is finishing the person, and it seems it has no end like before. I feel a help is needed when all seems to be okay and the clear view is arising. Another spontaneous and so intense pain appear with poisoned thoughts like hurting myself, which brings fear. I see this strong battle, and it has to finish. And not somehow, it is only a way to be free of all this. It has to be in this time, because anything can't be like before. Everything is changed. All comfort zone is gone. It feels this need to go. Please, dear Muji, don't leave me now. Viskas yra su tavim. Didžiausia meilė yra su tavim. Didžiausia galia su tavim. Nesikreipk į save asmeniškai. Jeigu žiūrėsi į save nesmeniškai, tu tiesiai judėsi pas aukščiausią viešpatį. Tiesiog laikyk savo galvą ant žemės. Turi pasikeisti, bet ne proto pagalba. Daugelis žmonių, kurie išsikovojo tą laisvę, jie praėjo šitos dalykus. Daug didesnės tokios baimės buvo, kurių jūs net neįsivaizduojat. Bet galbūt tos baimės kyla, kad jūs neįtumėt toliau dvasingumu. Iš tikrųjų mes patiriam šios dalykus taip ar taip per gyvenimą. Ir gyvenime jie ateina silpnai, ne taip stipriai. Bet ne visiems reikės praeiti pro tokį intensyvumą, bet nebijokit tokio intensyvumo, jeigu jis prasidėtų. Viskas yra gerai. Ne viskas saldu. Mylimas tėve, kelis metus patiriu kančią. Iš kur ta visa kančia pas žmonės? Kaip atrodo dabar, tai buvo tik dėl stipraus tikėjimo, kad aš negaliu būti laimingas, jeigu šeimos situacija neišsispręs. Asmo negalėjo išeiti iš šių problemų. Bet dėka tavo nurodymų patiriu savaitės pasitenkinimu. Šis abejonių kirminas, kuris pastoviai įsilenka per nugarinės durys ir visą tai atrodo taip tikra. Bet dabar aš matau, kad asmo neegzistuoja. Ramybė ir džiaugsmas įžengė mano širdį. Ir šio gyvenimo stebuklas man apsireiškia, aš esu laimingas be jokių priežasčių. Džiaugtis be priežasties yra labai gerai. Ir aš dėkingas. Iš savo širdies gelmių noriu padėkoti už tą šviesą, kurią tu skleidėjai pasaulį. Prašau, šviesk į mane taip, kad niekas neliktų paslėpta. Dėkoju visai sangai, kurie viską daro, kad mes, būdami skirtingame pasaulio, skirtingose vietose, kad tavo išmintis mus pasiektų. Marijana is a name from Croatia. Huh? How it's spelled? Marijuana. No, sorry. So it says from Croatia. It says here, it is pronounced like Mariana. Mariana. Okay?
Mariana is a lovely letter, I think. It's a beautiful letter. We won't change your name, which is a very good thing. But you will get teased in England, I tell you. Dear Muji, my name is Fernando. I am from Aš esu Fernando iš Brazilijos. For a few years now, I have this desire. Jau kelis metus noriu tave sutikti asmeniškai. Bandžiau kelis kartus, bet pinigų neužtekdavo. But a sudden realization has arrived. Ką tik savirealizacija įvyko, kad šis asmuo nieko nekontroliuoja ir iš tikrųjų niekad nekontroliavo, tai yra tiesa. Tai tik apgaudinėjo save, stengdamasis pakreipti dalykus į savo pusę. Ir didžiulis krūvis nuo mano pečių nukrito. Vis dar egzistuoja troškimas tave pamatyti, bet kova su protu baigėsi. Vis dar mintis klausia, ar galima patirti nubudimą be fizinio buvimo šalia. Netgi jeigu aš tas niekad nesutikčiau, ar aš galėčiau nušvisti, nubusti? Taip. Tada! Susitikimas širdyje yra pats svarbiausias. Šitas kontaktas svarbesnis už fizinį. 2011 metų atgal čia buvo. Žemėje vaikštojo Jėzus. Po kurio laiko jis paliko savo kūną. Niekas jo nematė 2000 metų. Ir vis dar nauji krikščionys atsiranda pastoviai, šimtai ir tūkstančiai turintys stiprų ryšį su juo. Tas pats su Buda, su Krišna, ar Šiva, Rama. Visos būtybės, kurios švietė tą meilę, kurios rodė kelią, tikrą kelią, jie lieka gyvi. Jumise, jie patys yra gyvenimas. Bet jeigu jūs galite būti akivaizdoj, būkite. 93 metais aš nuvykau į Indiją, aš norėjau aplankyti Ramakrišnos vietą. Aš nesu knygų skaitytojas, yra daug knygų, kurios čia yra Sangoj, bet aš jų neskaičiau. Taigi aš nuvykau, aš tik perskaičiau kelias knygas, 3-4 tuo metu. Tai sužinojau apie Ramakrišną, perskaičiau. Ir tai buvo mano artimiausias širdies draugas. Labai stora knyga, aš niekad tokių neskaičiau, išskyrus Bibliją. Ir tuomet kas nutiko, tai buvo mano motyvas nuvykti į Indiją, bet aš taip ir nenuvykau niekad į Ramakrišnos vietą Kalkutoj. Tiesiog tai mane nuvedė pas Papadžį. Nežinau net kodėl aš apie tai kalbu. Yes. So I didn't get to go to Ramakrishna's place, even though I knew he was not in the body. Taigi aš sutikau Papadžį. Visiškai neplanuotai. Nieko apie jį nežinojau. Nieko nežinojau apie jokius gurų. Ir to užteko. Atpažinau jo akivaizdos galę. Neįsimylėjau iš karto jo. Bet visiškai atpažinau, kad jame kažkas galingo ir kažkas manyje rezonavo jo akivaizdai. Taip, kad tai yra gerai būti šalia. Buvo gera būti šalia Papadžį. Jei jūs galite praleisti kažkiek tai laiko, nes kai kurie žmonės stebė per YouTube ir daugelis gyvenimų buvo pasikeitė per šią YouTube paslaugą, per Skype'us.
Bet kartais žmonės atvyksta ir jie prieš tai rašė laiškus, kad aš noriu atvykti ir padėkoti, pažiūrėti akis į akį. Ir kai jie atvyksta, jie kažkokiu būdu jau išsigąsta, jie slepiasi. Kodėl? Todėl, kad kažkas vis dar išlenda, ko jie nesitikėjo. Ir aš sakau, gerai, sutikit tai ir pasižiūrėkime drauge. Bet jeigu jūs negalite atvykti, tai pasitikėkit. Yra stebuklai, kurie laukia jūsų. Jeigu jūs stebėsite sąlygotumo akimis, jūs praleisite, pražiopsosite šitą nuostabų vizatos stebuklą. Viskas vyksta aplinkui, bet jūs nematot. Tai nebus tai, kad dalykai įgaus specialų efektą, bet tiesiog jūsų akis taps tyros. O tyros akis reiškia būti laisvu nuo asmenių, nuo asmeninių troškimų, projekcijų, teisimų, vertinimų. Štai kodėl jūsų akis tampa paklydusios. Netgi viskas, ką jūs kalbėsit, nebeteis iš praeities asmens. Tai visuomet bus tarsi kažkas iš dvasios. Dear Muji, I am not enjoying my life. What is going on? Mudžias, nesidžiaugiu savo gyvenimu. Kas čia vyksta? I am not enjoying my life. Prieš 3 metus what I call a forced surrender. Aš patyriau priverstinį atsidavimą. I dedicated myself to realizing the truth. In time, I've lost most of my worldly Per tą laiką praradau daugelį asmeninių ambicijų. Uždirbdavau nedidelius pinigus, bet tai man davė daug laiko laisvo. That eventually made me move out and live by myself. Also can be another form of grace, acid grace. Kick you out the house. One by one, visi mano santykiai pasibaigė, nutruko. Tai irgi gali būti malonės darbas. I grieved some, but I kept faith that this was all. Man kaip ir skaudu, bet aš tikiu, kad tai į gerą. Because I realized it was a key for a deeper understanding and a deeper surrender. This positive. I thought I'd found some answers, but I'm not sure. Maniau, kad suradau tam tikrus atsakymus, bet nesu tikras. Dabar aš visiškai tuščias ir man nebepatinka mano dvasinis progresas. Mano darbas, mano gyvenimas, mano sąlygotumai. Jaučiuosi apgautas, nemylimas gyvenimo, labai sutrikęs ir pasimetęs. Ilgiuosi atsiduoti kažkam tokiam kaip tau. Visi mano bandymai sutikti tave nepavyko ir tai mano tamsiausiai momentai. Paveikslai praeina, piešinukai kinta. Neužšaldyk nei vieno iš to momentų, nelaikykis įsikabinusi jų protę. Nedaryk šventės iš savo skausmo. Viskas, kas ateina, leis, tegu praeina, kaip debesis. Jie ateina ir praeina. Jūsgi negalite įsimylėti kažkokio vieno debesies, jiegi praeina, neišlaikysit. Viskas yra taip. Ir tai nėra liūdesys, tai yra gražus dalykas. Šitoj tikrovėj, kintamoj tikrovėj viskas keičiasi. Net ir tas, kuris suvokia, keičiasi. Tas suvokėjas, prote. Ar yra čia ko liūdėti? Kai jūs atpažįsite tą ramybę, kurią esate, jūs neliūdėsite dėl šių dalykų. Jie nėra sukurti, kad jūs kankintų. Jie tiesiog ateina, praeina. Reikia turėti teisingą santykį su tuo. Ar tai nereiškia, kad neturite įsimylėti? Įsimylėkit.
Bet netgi jūsų meilė keičiasi. Kartais į gerą, kartais gilėja. Aš nesakau, kad keičiasi, nesakau, kad juda į blogą. Išmintingas auga netgi pačiais skausmingiausiais momentais. Skausmingi momentai they bring very, very profound insights. Jie atveda, suteikia labai gilias įžvalgas ir galingus nubudimus. Hi Muji, I'm writing this Noriu letter to ask paklausti if Muji, it's possible to stop reading letters during Satsang. ar galima nustoti skaityti laiškus per Satsangą? I'm writing this letter to ask you if it's possible to stop reading letters during Satsang and maybe to try another way Ir gal to use kažkaip that kitaip time. išnaudoti tą laiką. It's becoming more and more disturbing to hear Mane the vis same labiau ir labiau complaints erzina all over girdėti again tos pačius, and see the lack of respect vis from tas pačias people that dejonės. prefer to speak Kai only tie about žmonės kalba tik themselves apie save, instead of vietoj to, following kad your sektų pointing. tavo nurodymais. Bet tai yra tiesa, tai yra It tiesa. is true. Ačiū. Kas Thank tu you. toks? Sarina from Romania. Romania again. It is true because you know how it is. Tai It's tarsi like, jūs you randat found tą this dalyką, thing jūs randat tai, kas that gali can satisfy the patenkinti taste, the hunger. visus alkanus. And Ir people žmonės only tik skundžiasi ir complain, skundžiasi. but they don't find Bet aš it. niekur nerandu maisto, kur čia. There's no Aš sakau, way. pavalgyk Try šitą eating paragauk. this. Taip, žinai, Yeah, but you know, bet how kiek long čia people užtruks. last. Aš I turiu have 10 10 žmonių. children, Ne, yeah, pabandyk try šitą eat this, suvalgyti. yeah. Žinai, Yeah, bet aš tik noriu papasakoti tau, kad va, No. ne, bet šitą Have a paragauk. taste of this one. Taip, Yeah, aš bandžiau I prieš tasted tai daug before kartų, time and, bet kuriuo atveju aš noriu tau atsiųsti e-mailą apie tai. No. Sakau, ne, tu Taste this one, paragauk. taste it. Taip. Yeah. Bet but, Muji, you know, I just aš want tik to noriu, show kad tu you parodytum, kaip man padaryti tai pačiam. Aš sakau, paragauk. Aš žinau, kad tu turi omeny, bet tugi paragauk. Pagaliau. Taip, Yeah, bet well, I know aš žinau the tą taste skonį, pažįstu intellectually. intelektualiai. I know the taste intellectually, but Bet I iš really tikrųjų want aš to be noriu būti satisfied. patenkintas, galvoju, Dieve to mano. I feel we owe to ourselves to respect the time you invest in speaking about it. We owe it to life itself. I understand that some things Aš suprantu, kad kai kurie dalykai turi būti pasakyti, to see people acting so bet iš selfish. tikrųjų It is true, liūdna it's also- žiūrėti, kaip isn't žmonės it the kind of savanaudiškai elgesi. selfishness when you are showing Ir iš the tikrųjų way tai out of nesavanaudiškai, kai aš rodau, suffering, kaip out jums of this išeiti thing, iš but people tos still are kančios, so o loyal jūs vis dar to their laikotės suffering. įsikabinę tų kančių savo. Tai ar tai nėra savanaudiška? That we really believe in it. You Ir keep jūs vis going dar back to the grįžtate, same vis dar place, tikite tais dalykais. you know? And even after life come and put his finger down your throat, that feels so good. Anyway, Muji, can we look at the vomit? Ir kai gyvenimas ateina ir įkiša tau pirštus į gerklę ir tu išvemi, tu vis dar žiūri tos vėmalus ir sakai, Muji, žiūrėk, kas čia, o kas čia. Aš sakau, ne, tu jau nusiplauk veidą ir pradėk gyventi, o tu vis grįžti prie tų Where does the carrots Tu come sakai, from? kodėl tie vėmalai, kodėl ten morkos kažkokios tai. Aš sakau, ko tu ten žvalgaisi tą pusę. So I understand that some things must be said, but it has become really pathetic to see people acting so selfish. It's only about them, only about what they feel. What is that? It's true. Taigi tie žmonės tik apie save galvoja, kodėl viskas taip why vyksta. everybody there wants to kiss your feet all the time? Why? That's why I tell them that when people don't do the. Ir kodėl tie žmonės nori visas tavo kojas bučiuoti. So I tell them, Todėl, kai look, they lost their contacts and they're looking
on the floor for their contacts. You just pay attention to what I'm saying and we're okay. It seems that is more important to them Atrodo, to kad kiss your feet rather than daugeliu žmonių tiesiog svarbu bučiuoti tavo kojas vietoj to, kad klausytų, ką tu sakai jiems ir surastų tą laisvę. Nebegaliu klausytis tų, negaliu klausytis jų šitų liūdnų kalbų, skundimosi ir tik pasitenkina bučiavimą kojų. Ar čia satsangas į taip, satsangas tuo pavirto? Taip atrodo, tau jisai tuo ir pavirto. Aš manau, kad mes per mažai bučiuojam vieni kitų kojas. Mes norime bučiuoti visur kitur, bet ne į kojas. Aš manau, kad bučiuoti kojas yra pati gražiausia vieta, tai pagarbos ir nuolankumo simbolis. Tai tarsi tai ir simbolis jūsų galvos padėjimo viešpačiui prie kojų. Jeigu tai nėra padaryta iš įpročio, net ir iš įpročio tai nėra taip jau blogai. Nes kartais mes turim tokią juoko jogą. Ir mes kartais sakom žmonėm, forsuokite savo juoką. Ir pradėkite, netgi jeigu jums nepavyksta juoktis, bet kai jūs atsipalaiduojat, paskui tas juokas pavirsta tikrų juokų. I feel that it's more important to live as it and not act like it. Allow me to expect the same respect from people that are attending Satsang. Otherwise, what are they doing there? Wasting time? Let's all respect. Man atrodo, tegu visi iš tikrųjų pradeda gerbti gyvenimą ir mūdžią. Yra šitam laiške gerų momentų. Because it seems after saying something, because here it has been made quite simple. Čia jums labai paprastai parodoma, koks yra kelias. Jei negalit kontroliuoti proto ir jums tiek daug skausmo sukelia, tuomet jums parodomas kelias. Jeigu jūs seka tuo keliu, jis efektyvus taip pat, jis veikia taip pat. Tuomet, kodėl jūs užstringate ir vis dar turite tą bėdą ar kitą bėdą? Koks jūsų atsiprašymas? Štai čia atrodo yra nepagarba. Jūs turit panaudoti mano patarimą, todėl, ir jeigu jisai neveikia, tuomet pirmiausia jūs išbandykit mano patarimą. Tuomet aš išklausysiu jūsų bėdas, jeigu tai neveikia. Bet kažkas nenori atsisakyti ego, kažkas nori būti ego, nori būti nubudusiu ego. Todėl aš tiesiog kartais linksminuosi, bet tas, kuris iš tikrųjų nori būti laisvas, tą aš atpažinsiu. Kodėl visi nori bučiuoti tavo kojas? Ne visi nori tą daryti. Man tai nekelia jokių problemų.
It happens. Mes nedarom, tai tiesiog nutinka. I think maybe this one, Serena, Man atrodo, kad Surinai reikėtų pabandyti truputį to. You can start practicing by maybe she would not have trouble kissing the feet of trees. Maybe it's to do with people seeing a person or something. I don't see you complaining about people kissing. Man atrodo, tau nėra problemos, kai žmonės bučiuoja vieni kitus į lūpas ir daro kitus dalykus. Dėl to niekas nesijaudina. Bet kai pabučiojo kojas, tu sakai, o jėtus mano. Kodėl? Tai kad tugi nori, kad tau žmonės bučiotų kojas, ar ne taip? Tugi neįsivaizduoji, kad tu galėtum kieno nors kojas pabučiuoti. Aš jaučiu, kad aš prisimenu, kad man bučiuoti mano mokytojo kojas man buvo saldžiausias dalykas gyvenime. Aš nieko neskatinu tą daryti, bet aš ir neatstumiu, kas tai daro. Ir jeigu taip sustos ir niekas to nebedarys, man tai tinka, nes žmonės pastoviai man priekaištauja. Netgi žmonės, kurie tave tiek daug pažįsta laiko, jie irgi man priekaištauja. Aš galvoju, palikit mane ramybėje, aš iš vis esu čia nieko dėtas. Aš esu niekas. Aš esu visiškai niekas. Ir jie bučioja niekieno kojas. Ir čia mano komforto zona. There is still something that a point is made, and I feel it is good points also. Is it possible to stop reading letters during Satsang and maybe to try another way to... Why don't you stop watching the Satsang? Tai kodėl tu tada nenustoji žiūrėti Satsangus, jeigu tau trukdo? Jeigu tau trukdo tai, kad mes čia skaitome laiškus. It's just another way of just enjoying. Nes čia tiesiog kitas būdas, kita išraiška, kaip mes mėgaujamės Dievo palaimą. Jeigu norim, mes galim ledus valgyti. Ledų valgymo satsangas. Už tave galim valgyti ledus. Jokio skirtumo. Bet vis tiek kai kurie žmonės sakytų, ko jūs čia visi valgote ledus. Jokios pagarbos nėra. I understand that some things must be said, but it has become really pathetic to see people acting so selfish. It's only about them, only about what they feel. And what is that? Just said like that. I feel we have to move beyond this self-focusing on personhood. Mes turim nustoti fokusuotis į asmenį. Kiek laiko tai tęsiasi? Kiek dar nori skirti laiko savo ego? Anksčiau žmonės darydavo tokius sunkius dalykus, medituodami, sėdėdami olose metų metais. Aš rodau jums tokį paprastą dalyką. Dievas pagaliau davė tokį paprastą dalyką, kaip žmonėm išlysti iš tų nesąmonių, įžengti jų dieviškumą, ir žmonės vis dar skundžiasi. Bet gyvenimas, mano protas, truputį juokinga. I don't understand this behavior of complaining and just kissing your feet after they speak only about themselves on the microphone. It has become a place for feet kissing and nothing more. That's a very arrogant Manau, kad tu čia labai arogantiškai šneki. Tu net neįsivaizduoji šios būsenos tų žmonių, kurie čia gyvena. Ši Sarina, tu net neįsivaizduoji apie šių žmonių būseną, kurie taip daro. Not only they are here also, but many of divine beings and holy saints are here. How you speak like that? Ne tik šitoje vietoje, daug pasaulyje tai vyksta. Tu gali sakyti, gal atrodo taip, bet tai yra labai arogantiška taip teikti. I feel it is more important to live as it
and not act like it. Now the word, first time I thought they were funny, now I thought this is a bit... Pirmą kartą, kai skaičiau, man atrodė gana svarbus tavo žodžiai, bet dabar man taip netrodo. Iš kur tu žinai, kodėl žmonės tai daro? Negalvo, kad tavo būsena yra kitų žmonių būsena. Tu per daug tiki savim ir savo proto interpretaciją. Tai ne faktas. Geriau tylėk. Tuomet pasaulis tavęs neįžeidinės. Yes. Come and talk to him. So many people are watching Daug žmonių stebi online šios satsangos internete. And many people are really, Ir daugelis žmonių negali būti čia. So what they are experiencing, what they realizing, they just sending it to you via Taip, kad jie bendrauja su tavim laiškais. Ir kai kurie jų laiškai yra tokie gražūs pasidalinimai. Taigi tai ne visuomet yra tik tais, kai žmonės skundžiasi. Čia labiau žmogus skundžiasi pats savim. Complaining about the others complaining. It can be like that. But still we look and we see if there's something in it. There's always something in everything. Bet mes visuomet visko mokomės iš visko. And it is true. You don't know Kartais mes nežinom, kodėl žmonės tai prašo. And so Labai svarbus motyvas. And I also feel like some beings at home, they are watching alone and maybe they are into this very strong position that they really need to share it with you. And like this is the medium that they can really reflect on it and you share your darshan with them. And that changes. Ir tavo šie pokalbiai per laiškus yra tavo daršana ir tiems žmonėms labai svarbu. Aš žinau šitą kontaktą skirtingose lygiuose. I feel more awakened beings will move from this place and from all over the world, in fact. I don't take awakening as a kind of cheap thing or more and more people yet. Not like Viskas, kas čia vyksta, nėra ieškoti daugiau ir daugiau sekėjų, bet nuoširdžiai, kad žmonės gilėtų, nes tai nėra taip jau paprasta. Aš visuomet jaučiausi, kad tai labai sunku, kad visuomet reikės gyvenime susimokėti, kad reikės sumokėti didelius mokesčius, kad sutik Dievą. Visuomet jautėsi, kad Dievo paieška labai sunki yra, bet savasties malonės dėka ir papadžiai malonės dėka šis paprastumas atėjo, kad viskas, aš laukiau, kada skaudės, laukiau, bet taip ir nesulaukiau. Galvojau, kad galiausiai gal man nukirs galvą, bet tai taip niekad ir neįvyko. When is it going to hurt? It never hurt. And everything I say, I brought the best news. Ir tik malonės dėka, mokytojų malonės dėka, aš atnešiau šitą žinią, pačias geriausias žinias. Paprasčiausia, kad jūs jau esate tai, ko jūs ieškote. Ir jūs negalit būti nei milimetras atskirtas nuo viso to, išskyrus įsivaizduodami tik tais tai. Ir jeigu jūs sekat nurodymais, jums tas bus įrodyta. Netgi anapus tikėjimo, tai jums atsiskleis.
and how wise and Ir great. koks išmintingas ir nuostabus Dievas yra. And that it's inside Ir the jis yra heart of kiekvienos every gyvos being. būtybės širdyje. And it Ir is tai possible įmanoma to awaken to the pabusti, eternal tam within you. atbusti, atpažinti amžiną jumise. And everything has got to get better. Ir Even the viskas, things that seem worse viskas turi gerėti, is elevating your viskas consciousness. bus pakelta jūsų kylančią sąmonę. And that Tai, which ko you're jūs searching ieškote, for is yra right visiškai here. čia, visiškai čia. Find out what seems to be Suraskite tą, hiding. kuris atrodytų slepia tai. Ir žmonės, o tai, bet aš nežinau. So I think this is the fun side Aš manau, of it. kad tai čia yra ta juokingoji viso šito pusė. That Kad something kažkas so tokio, kas taip simple, paprasta. but we are so Bet mes taip caught pagauti, in living as the mask, gyvendami kaip kaukė, believing the mask, which was only a kind of character, a sort of role kas iš tikrųjų tik kaip vaidmuo. that we as the Mes formless beformę sąmonę, consciousness kurį will laiką wear dėvėm in order to šitą mature vaidmenį in tam, kad certain augtumėm ways, tam ways tikrų būdų, to taste ragaudami and to wake ir up to pabusdami our savo true šiai. nature. Is Ar this tai not blogos good? žinios? The best, Is it best. not even more Ar tai than nedaugiau news nei also? žinios? Is not just news, Čia it's gi daugiau more nei than žinios. news also? People waking Žmonės up out of deep pabunda depressions iš and liūdėsio sorrow sielvartų. and coming tampa alive gyvi. and bringing their isn't this not the fruit Tai that ar keeps ne getting vaisius, kuris sweeter and tampa sweeter, vis, but never vis gets saldesnis ir old? saldesnis? Yes. This is like this. Tai what are apie we ką mes čia talking kalbam? about? But I feel that there is some Bet aš jaučiu, kad yra tam tikros tendencijos towards būti being miserable. apgailėtinų And, ir complaining skūstis about nuolat. how things should have been and could have been and isn't and wants to be and so on. But when we are like that, it's like somehow you lose your power. Ir kai jūs esate tokie, jūs prarandat savo galę. And we Ir speak tuomet kalbat. only just trivia. Which means that we have to continue being in that kind of trivial way of being for a while until you have exhausted Kalba it. tam tikrus tokius žemiškus dalykus, And then tol something kol is mature enough išsišvaistys kažkas, to take kas subręs steps jumise, kad galėtų žengti consciousness. tuos aukštesnius žingsnius. There's also one more thing that whoever is writing this Kas ber- letter, tas, kas I rašo feel šio- like sometime, like some letters bet has kas this rašo kind of tuos a tendency of laiškus, complaining, but the kad ir yra, focus kad is ir yra on your tendencija words, skūstis, and It there- is a tai good vis tiek tai letter. yra, yes, It's intended to be good. yes. To say, guys, stop ir šis whinging. laiškas irgi yra geras, It's nes especially difficult on the internet to watch whinging. nes iš tikrųjų reikia pasakyti, kad nustokit skūstis. You know, we could go to Nusto- so many other nustokit YouTube cypti. to see much more creative whinging. Mes galime daug gražiau judėti. We don't have to, you see. So, and like this, so enough. Karina. Thank you. Thank you, Let me Guruji. see what the next one shall sound like. Hello, Muji. With all of the unfolding you have taught me, there's a whole lot of gratitude. in Labai my daug heart dėkingumo for the mano guidance you širdyje have given to už this tos world. nurodymus, kurius I need your tu duodi constant mums. reminders to keep me on this path. You see, one thing is, I have to say Štai ką aš noriu something, pasakyti. that this Ši sąmonės expression of išraiška consciousness through the per instrument of personhood per is the most asmenį yra difficult thing. pats It's the sunkiausias most dalykas. difficult thing. And on this planet, it can be extremely difficult. The consciousness that entered into this Kai zone sąmonė of įžengia- experiencing is very, very Įžengia į šį difficult. asmens There's so many toys to poziciją, play with. labai sunku yra išeiti, nes tiek daug And many of them žaislų čia. bring you to not very ir pleasant kai kurie states. tie dalykai but you mus have to įmeta į nemalonės vietas, So nemalonės given būsenas. that, you know, wherever there are beings who are in aspiration, even though they may say, "Oh, this is happening." Bet so jeigu if jūs you have turite the tą įkvėpimą, aspiration, motivaciją, I will aš stay būsiu with su you. jumis. If you have the Jeigu aspiration. įkvėpimą aukti, If you have the aspiration jeigu only to turite įkvėpimą complain, tik I won't see skųstis, you, actually, or aš jūsų you won't nematysiu, see ar me. jūs busit nematomas. And so this is beautiful.
Man reikia nuolatinio tavo priminimo, kad aš išlikčiau kelyje. Nes aš paklystu dažnai šiame užimtame pasaulyje. Ir kai tu paklausai, kas tas, kuris jaudinasi, tai mane taip palėtė. But this is a spiritual universe. Can you see the one who sees the warrior? I feel the presence of the spirit that has been with me Dabar aš jaučiu tą dvasinę, tą dvasią, kuri visuomet su manim buvo. Kalbu apie tą, kuris turi visą galę ir vienintelę galę, kuris viską sukūrė ir kiekvieną, kuris patiria šį pasaulį per kiekvieną. Jis neduoda mums niekada per daug. Tiek, kiek mums duoda, mes visuomet ištversime. Nėra jokios naudos iš jaudinimuose. Ta mes tik išmokome, kaip išmokome savo vardus. Dėl tavęs ir nuolatinio priminimo aš galiu suvokti sapną ir pažinti tikrą. Aš nežinau, ar man kada nors užteks tavo nurodymų, ar aš galėsiu nustoti jų klausytis. Tu žinai, kiek aš tave myliu. Let me see if I go. Maybe this one is last one. No, let's see. Dearest, auspicious, sacred, loving Guruji, what an honor. Kokia garbė būti tavo akivaizdoj. I was so filled with the Holy Spirit. Tokia užpildyta šventąja dvasia Montisa Hadžoje. Dabar aš vėl darbe. Tavo nurodymai persmelkia mano esybę. Niekad nebeleisiu išsprūsti šitam paprastai žiniai. Praise, honor and devotion to you who brought me back to my being. Beloved, my flight was abrupt. I didn't have much time to come back to Montisa Hadžo to say goodbye to you and the other sacred beings on the land. My flight was booked maybe a day before. Kadangi turėjau greitai išskristi, nesugebėjau su visais atsisveikinti taip, kaip norėjau. I didn't have enough time to say farewell. But who cares about the notion of time or the notion of saying goodbye? The pointing you have taught me has no notion of nepažįsta tų problemų ir netinkamų atsisveikinimų. Nes atsisveikinimai neegzistuoja, tu esi visur su manim. Koks džiaugsmas būti gyvų ir tave suradus. So what other than the grace of God could have led me to your feet? Sincerest love and respect to you, the Sangha tribe, and to the vital force holding these miracles together. I predict very little time until I re-encounter your presence. Supreme love and respect to your being. Tony. Remember Tony? Where does this start then? Your daughter is returning home
how privileged I am, how grateful. Tavo dukra grįžta namo, ačiū meistre. For the second time now I have traveled to Montesaja. Antrą kartą atvykau į Montesakadžą su savo dukra. To this mountain where a living Turėjau Buddha, grįžti prie šio kalno, kur gyvas Buda gyvena, when every other kur man dar direction vykti, lost its kai visos meaning. kitos kryptys prarado savo But I prasme. struggled to do Bet čia I'm aš vis so dar desired to be close to kenčiu, you, to noriu sit at your sėdėti presence, tavo, but each satsang I had to stay down turiu būti prie tavo kojų, bet kadangi turiu vaiką, tuomet turiu su vaiku sėdėti ten, bet ne pagrindiniai saliai, ten vaikų zonoj, ir negaliu būti tavo akivaizdoj. Todėl klausiu, ar motina, kuri turi vaiką, gali pilnai įžengti į mano vidinę Šivo šventyklą. Desire after desire, sweetly transcending. Dear Smuji, it is possible. Ir aš pati atsakau, kad tai yra įmanoma. Aš dabar atnešu šią žinią iš vaikų arėjos, iš vaikų kambario. I met the Lord in the Satsang all of my heart, the only true place, because silence is so rare. Nes tyla tokia reta mano gyvenime. Aš dabar pažinau amžinai tylą. Nes negaliu Montesakadžoje būti kaip aš, kaip asmuo. Turėjau palikti aš kaip asmenį ir tapti sangą. Ačiū, mylimas mokytojau. Dabar aš galiu nusilenkti ir būti dėkinga už kiekvieną šios kelionės momentą. Tavo dukra grįžta namo. Mano vienintelė malda, leisk man išnykti ir grįžti į tave, kaip tu pilnai. Meistre, jeigu tu skaitysi šį laišką, aš bėgte atbėgsiu į Mudžamandiją. I don't know what I can tell you, but I can tell you this, that nothing in the world. Niekas pasaulyje negali tavęs atskirti nuo manęs. And I feel that in every experience, every situation like this, you Ir kiekvienoje situacijoje, kaip tokioj, tu turi transformuoti, turi išnaudoti kiekvieną situaciją, kad laimėt save. Jums gali atrodyti, kad visko per daug aš negaliu to padaryti, bet galia su tavim. I remember this beautiful passage from the Bible that I kept all of my time growing up because I learned these things when I was Prisimenu iš Biblijos tokią ištrauką, kur yra sakoma, kad keliaudamas per mirties ir šešėlių karalystę, aš nieko nebėjau žinodamas, kad tu su manim. I saw you pushing the pram. And I said, oh, you want me to... I was coming out and she was coming out. I said, when do you want me to take you up? She said, no. I've pushed enough already. Now it's only a little bit more to go.
My daughter always does this to me when she hugs me. Thank you. She says, Maggie. Jinai klausia, ar aš galiu pabučiuoti tavo kojas. Taip, tu gali. Ir aš irgi bučiuoju tavo kojas. Ačiū už šį laišką. Tai taip pat gerai kitoms motinoms girdėti šios dalykus, kurios susiduria su šiais iššūkiais. Ir ačiū tau, kad tu vis dar čia. Jaučiu, kad tai turi būti iškalbėta, tas laiškas ir tie žodžiai, kodėl žmonės bučioja tavo kojas, kažką mane palėtė. Ir aš galvoju, kodėl neturėčiau bučiuoti tavo kojas, jei tik dėka tavęs galiu patirti šią besąlyginę meilę ir didžiulį džiaugsmą. Kodėl neturėčiau to padaryti dabar, jeigu rytoj kūnas gali jau nebegyventi, kai esu tokia dėkinga. Kuris parodė, kad aš esu niekas. Tai mano gražiausi žodžiai, kuriuos aš galiu išskirti, kuriuos galiu pasakyti, tai aš net nesijaučiu, kad aš bučiuočiau kojas. Niekad nežinojau apie tokias tradicijas. Tai jaučiasi taip natūralu. Aš jaučiu, kad turiu tai iškalbėti, nes žmonės vis klausia, kodėl mes bučiuojam tavo kojas. Kodėl ne? Jeigu tu parodėjai mums, kad nėra jokio atskirumo, aš bučiuoju Dievo kojas. Ir jeigu tu man leisi tą tęsti daryti, aš darysiu tai.
to kiss Tai feet per of didelė the garbė master. bučiuoti gyvojo meistro To privilege to kojas. like you. That we can do this. Thank you so much. Labai labai ačiū. Dear Muji, I am writing this Rašau letter šį to you laišką, nes because I cannot negaliu nerašyti. You Tu are esi my mano last paskutinė hope of viltis. salvation. I am Studijuoju studying Advaitą for beveik almost a metus. year. I listen to Klausau the records of įrašus many daugelio gurus, gurų, but most of all my soul bet flies to you. mano siela I klausosi saw your labiausiai videos linksta on link YouTube, tavęs. and one Kartą day YouTube I was klaus- at a festival in Kiev klausiausi. Satsang, time of Zen. būdamas Muji, festivalį Kijeve, man I reikia iš really tikrųjų need tavo your help. pagalbos, I do not kur cope. negaliu pats išspręsti. I always spend my introspection and I have some progress. I learned how to observe Aš your išmokau mind, stebėti your mintis ir thoughts. protą. I realized Suvokiau, that my kad mano thoughts mintis do not nepriklauso, belong, jos they ateina ir come and išeina. go. I see myself Matau in save the ego, ego, pride, envy, baimėje, fear, etc. And I even išdidume ir taip realized toliau. that all my Supratau, kad ideas visa about idėja, ką aš turiu myself apie save ir ką aš and what I vadinu call savim, myself, I am Aš little. esu mažas. This Tai is irgi also a mintis. thought. Of course, I was a lot easier to live, Žinoma, buvo lengviau but to me, gyventi. the pain still come at times. She is as strong that I cannot deal with it. At such moments, I realize that I'm slowly dying, and I want only one thing: to Todėl be free, tam tikrais momentais aš jaučiuosi, kad mirštu ir to go through the experience dabar noriu aš of who I patirti, am, kas aš esu. or die physically, that would not have to feel this pain. I do not know the cause Nežinau, of kodėl this pain. patiriu tam tikrą It's my skausmą. pride, Gal tai that I mano have tears in išdidumas. pieces. I have nothing to do with it. It's very Man tai strong labai of me. stipru. Muji, me, Man I'm 25 25 metai. years, but I have a feeling that Bet man I tai am jausmas, kad 85. man 85, I experience a patiriu lot daug of suffering. kančios. My ego is Mano so tormented that I have no strength to go on Ego living toks stiprus, kad with him. nebeturiu daugiau jėgų eiti su juo. Is in one body. Who wrote? Somebody here wrote this one? Somebody here wrote this letter? No. I have realized that neither material benefits Suvokiau, nor kad other people jokie make materialūs me happy. With pasiekimai, no nei kiti external žmonės things manęs nedaro do not laimingu. bring Niekas me man peace neatneša and laimės ir happiness. ramybės. So the Taigi only vienintelis thing I dalykas, ko aš want noriu, tai is laisvė. freedom. Nežinau, I kaip don't ją know how to surasti. find it. Tu You visuomet always sakei, say kad tai yra it is šalia, near, that kad God Dievas is yra with us mumise every kiekvieną second. sekundę. But when comes to me Bet kai ateina much pain, I do daug not feel skausmo, God. I feel aš jaučiuosi loneliness, atskirtas nuo separation pasaulio from the world, ir liūdnas and ir beviltiškas. Although Nors šie such momentai moments I most man need labiausiai reikia God, Dievo I ir aš pray, meldžiuosi, but still did aš not nejaučiu feel jo His rankų. arms. And so I Taigi want aš to noriu embrace apkabinti God Dievą into your arms, because you are a ir bent jau tave manifestation of ir God's apkabinti tave, nes self-delight. tu esi Dievo manifestacija. I Turiu have a partnerį, partner, but I make him miserable in the moments when I capture the ego, bet aš ir when jį I verčiu būti capture the ego. apgailėtinu. And I do not want to accidents those who come into contact. I do not have a home, Neturiu car, mašinos, or darbo, even namų, work. I nieko have no neturiu, material neturiu attachments, only a loved priklausomybių. one. I love him very much. Tiesiog myliu, But if necessary, I'm ready to give up this labiausiai ką myliu, tai attachment ir prisirišęs prie savo if the partnerio, price is bet ir tai true galiu peace, paleisti, jeigu tokia būtų laisvės kaina. because I want to love him. It's not selfish love, and it is Aš jaučiu, divine. kad meilė jam tai yra dieviška I meilė, cannot nesmeninė. recognize myself Aš negaliu who I am. suvokti, kas I aš need esu. your help. May your presence and your arms. When I was in Skype Satsang in Kiev,
Dalyvavau Skype Satsange Kijeve, bet taip ir neišdrįsau tavęs paklausti. Po Satsango paklausiau Anandos ir Ryšį, kaip galėčiau pas tave atvykti. Ir jie pasakė, kad galiu atvykti tik su tavo leidimu. Todėl aš prašau to leidimo ir galbūt Dievas leis man. That I would once and for all realize who I am and gain freedom. And maybe the universe will find a way that I ir gal visą tą leis kada nors atvykti pas tave, mano anglų nėra labai gera. 50-50. This letter I translate to the translator, but I do not think that is the problem. I love you, Muji. Thank you that you are. With love, Oksana. And with all my heart, I hope that you receive this letter, and if you have time and opportunity to wish, you give me your answer. You must come. Turi atvykti, jeigu dar tavęs nėra. Tuomet tu atvyk, parašyk, mes kažkaip surasim, kuriam laikui, kad tu galėtum atvykti ir pabūti. Kai aš jaučiu tokią vibraciją žmonėse, aš noriu juos pasikviesti. Daugelis žmonių rašė tokius laiškus, bet kai jie atvykdavo, kažkas iš lėto keisdavosi. Daugelis iš jų išsiskleidė pilnai. Dėl to žmonės čia atvyksta, kad surastų tai, kas nekinta. Tai ne nostalginis dvasingumas, bet tai, kas anapus ego. Štai kodėl jūs esate čia pakviesti. Ir jeigu tai stipru jūsų širdyje, jūs atvyksite ir per trumpą laiką pamatysit, kad jūs galite tai padaryti. Tai neturi užtrukti metus ir metus. Tai gali užtrukti, bet kai kuriem tai gali užtrukti labai trumpą laiką. Priklausomai nuo jūsų sąžiningumo, stiprumo, jūsų troškimo, laisvės. Ne tik apsisprendimo, nes tai irgi gali būti ego stadija. Kartais jūs turite šį apsisprendimą, bet tik todėl, kad jūsų ego kažko nori. Ir tas nepadarys. Tai turi būti labai nuoširdu. Ir čia ne kiti žmonės nuspręs, ar jūs nuoširdus. Ir jeigu jūs nenuoširdus, aš jūs pagausiu ir tai yra gerai būti pagautam. Aš labai nesidomiu bendruomenėm ir kitais dalykais. Tik tam, kad mes susitiktumėm ir galėtum pasižiūrėti į šios dalykus giliai, iš esmės, trunkančiai. Ir vieta reikalauja tam tikros struktūros ir organizacijos, kad tarnautų. Sort of mischievous qualities and stuff like this. I didn't bargain for that. I have to jog along with it a little bit, you see, but I can't wait for that to go. I really cannot. It's such a waste of beautiful energy taken up with ego. Jeigu iš tikrųjų atima tą laiką, kuomet tokie gražūs dalykai galėtų skleistis. It is not good. It's not felt to be good. This is why I was looking at this letter before and thinking, yes, I like the sound of this also. That it was also perceived by others to see that why is people wasting so much time just wallowing in their own self-created imaginings
when you have such a beautiful opportunity to wake up to it. Tą pačią minutę, kai jūs atviri maloniai, jį teka ten. Bet jeigu jūs vis dar tęsėt, bet kas jūs tas, kuris vis dar tęsė tuos blogus dalykus, čia tik majos faktorius. Protas nori tęsti, išlaikyti save, tęsti asmens istoriją, bet tas asmuo yra kintama jūsų, kintama nykstanti jūsų tikrovė. Štai čia išlaikoma kančia ir projekcijos ir neišmanimas. Kodėl kas nors turėtų norėti tos sąmonės? Kodėl sąmonė turėtų čia užstrikti? Aišku, jį leidžia, jinai sukuria ir leidžia tam būti. Taip, kad tas, kuris nuoširdžiai peržengia, transformuojam tos dalykus, pažiūrėkit, kokie jie tampa svarbus žmonijai. Ir ką kiekvienas rodo, kad ta pati tyra dvasia yra mūsų pačių esmė. Jie tiesiog ateina parodyti, kad tikras nubudimas yra labai praktiškas dalykas. Ne tai, kad jūs visą likusį gyvenimą praleisite hamake. Ne, tai labai gilus dalykas veikia. Jisai tarnauja visiems. Tiesiog jis sako, jeigu jūs esate laimingi iš prigimties, kodėl tu nelaimingas? Jeigu tu iš prigimties laimingas, jeigu tavo esmė būti palaimoje, būti išmintinga, kodėl tu nesi laimingas? Čiagi, tu turi užduoti tokius klausimus, nes tu klausi bereikalingų šimtus kitų klausimų. Jeigu mes dieviškos būtybės, kodėl mes tokie apgailėtini? So these things, I don't know. We're not going to start a new conversation again. No. Who has the most biting things they feel that they really want to share now? Okay, you can say. Yeah. Okay. As you wish. I just want to say that many things have been Daug dalykų mane kyla very painful, labai skausmingų ir tamsių, even dark seeming. bet vienas dalykas, kuris But mane there's only išlaiko, one thing that holds tai me meilė. here, and that's you, and the love. Ir dėl sangos. And it's all of the Sangha also in it. It's everyone. Ir ten yra And there's abejonės, bet tai ne doubts, mano, but aš it's not mine. žinau tai. I know this. Tai kai tu žinai, kad tai ne tavo, palik tai. Jei ateinate į tokią vietą, palikit, net neminėkit to. Nes ir vien tik paminėjimas jau tai daro tikrą. O tas pats kūrybingiausias ego protas, viską, kas pagamina, reikia, jisai sako, panaudok visą tai. Jūs negalite būti, nes protas, ego protas, jisai viską, iš visko gauna pelną. Ir todėl verskite jį badauti. Ir ego yra, kai jums pradės tarnauti, jūs pamatysit, kad jis pats nuostabiausias tarnas, bet pats baisiausias šeimininkas. Bet dar daugiau atraskite nuostabų pasitenkinimą, būdami save suvokiantis, tegu savastis mėgaujasi savimi. Čia yra tikroji prasmė mėgauti savimi, būti savasties džiaugsme. Viską, ką jūs kalbat gyvenime, tai tik praeinantis šou. Ar jums reikia paskaityti, kas įvyko praeitą savaitę? Jums nėra jokio susidomėjimo. Tai jau dingė. Kodėl jūs norite skaityti praeitos savaitės protą? Kai kurie žmonės 3-4 metų turi seną protą. Kas atsitiko? Ten prieš
97 metais kažkas įvyko, ne? Ar tai kažkas ten tokio ypatingo buvo? Kam tau reikia čia prisiminti tos dalykus, kaip šlykštu? Iš viso kalbėti apie tokius kvailus dalykus, pamiršk apie tai. Ir tuomet ateini į Satsangą ir dar prisimeni tos pačius dalykus, tu tuomet švaistai savo laiką. Nes tu vis dar nesupranti, ką turi čia. Taip, kad kai jūs atpažįstat, kad kažkas jums netarnauja jūsų tiesai, jūs tiesiog pasitraukit nuo to ir aukit greitai, tobulėkit greitai. Aš suvokiu, ką aš turiu. Ir aš labai dėkinga. Auk greitai, kaip eukaliptas. Portugalijos jūs galite pamatyti. Mes nenorim čia jokių bonsai. Savo dinaminiam pasaulyje aukit. O esybėje likit, stebėkit. Nuostabus santykis, nuostabi kompozicija. Thank you. Thank you to everyone. Thank you. Yes, this is very good. Very good. Somebody going to play some music today? Or? Jeigu kažką pasakysi, tai geriau tegu sudeginat šios namus. I don't want to burn the house down. It's I don't know how to explain, but I'm gonna try. Okay, I know that I'm gonna fail, but I'm gonna try. Since I left, I'm like very depressed. Aš labai depresyvus žmogus, aš jaučiuosi pasimetus, paklydus. Because the Martha that I thought that was the natural Martha, you know, I saw it was not. But now, Labai kvaila, ką aš pasakysiu, bet aš pasakysiu. Jeigu aš būčiau aš tiesiog verkiu kiekvieną dieną ir man taip sunku. It's like if I. Okay, because what is, you know, in the most simple way I can put. Kuo paprasčiau aš galiu viską pasakyti. Nesenai mes susitikom Zimario retryte ir mes kelis kartus kalbėjom. Tu buvai labai atvira ir mes turėjom tą progą pasikalbėti. Ir tu atvykai čia ir aš tave pakviečiau ir sakiau, kad tau bus gerai. Bet tu turėjai išvykti. Ir per tą laiką ji pasijuto labai depresyviai ir liūdna. Nes ta Marta, kurią aš tikėjau, aš supratau, kad aš nesu ši Marta. Ir kas dabar pakeitė, tai tas liūdesys ir tas skausmas ir kad jinai verkia nuolat. Bet aš vis dar jaučiu, kad tai yra gerai. Šiam momentui. Čia irgi fazė. Tai kažkas, kas praeis. Tai taip turi būti. Gali atrodyti, kad
kartais tampa blogiau dėl to, kad vėl taptų geriau. Bet tai nėra blogiau iš tikrųjų. Kartais tu gyveni toj būsenoje tos tapatybės ir judi kaip ši tapatybė. Ir tu atrandi savo gyvenimą, savo judesį, bet tai vis dar ne tu. Bet tu gali gyventi taip. 20, 15, 30, 40 metų taip gali gyventi. I know many who are 65, 70, 80 years. They're still doing it, okay? And still, life is expressing this way. But you are discovering o tu atrandi kažką daugiau. Something is kažkas atitirpsta, išserdo. And it's not immediately ir tai ne iš karto bus vėl sukurta. It's taking a pause. Čia tarsi vyksta tam tikra pauzė ir per tą pauzę kažkas tarsi išsivedina, kažkas išeina. Todėl aš noriu, kad tu dar pabūtum su manim. Tau nereikia žinoti, kodėl tu verki. Kartais jūs verkiat. Aš pats verkdavau ir juokdavau. Kol pagaliau pamačiau, kad tie dalykai tęsiasi vis. Tarsi verkiu, juokiuosi. Bet per visą tą laiką išriškėjo kažkas tokio, kas stebėjo visą tai, kas nesijuokė ir neverkė, bet kažkas tame dinaminė išaiškai turėjo verkti ir juoktis. Ir visi kiti keistumai. Nes viduje aš žinojau, kad kažkokios vyksta transformacijos mano dinaminiam pasaulyje, gyvenime. Taip, kai aš matau, kai žmonės praeina šitas būsenas, aš nesijaučiu apgailėti, kažkaip nesielvartau dėl to, nes tai tarsi gimdymo kančios. Kažkas susispaudžia ir jaučiasi, kad tai nepakankamai nuostabu. Somebody explain what is epidural. I've heard the term before. Oh, yeah. Yeah. Giving birth, they Yes, give something to relax. for the pain not to be so strong. Yeah, But yeah. I feel very disoriented. Disoriented or disoriented, yes. Disoriented, yes. So it's. But even that state of Ir kokios bebūtų būsenos, jos vis tiek yra stebimos. This power to observe is very Ši important. galia stebėti yra labai svarbi galia With detachment. stebėti neprisirišus. Somehow even this state, when whatever is happening and I feel lost and I'm just floating about, but it's just a state. Ir kai jūs esat suvokimas, kame tos būsenos manifestuoja ir jums nereikia tapatintis, jūs galite panešti, pakelti bet kokį svorį. Širdies Sargadata Maharaj yra pasakęs, aš esu tas principas, kuris patiria visos visatos nusivylimą ir visgi aš išlieku nepaliestas. Ką šis žmogus kalba? Ar jis kalba kaip žmogus? Mažas žmogelis iš Bombėjaus, rūkantis cigaretės. Iš kur jo žodžiai ateina? Kas tai kalba? Iš savo esybės jis taip kalba. Aš visą tai stebiu. Jūs kenčiat, nes jums tai rūpi. Aš mėgaujuosi, nes aš tiesiog stebiu tai. Neprisirišęs. Tu kenti todėl, kad tu tiki tuo, tapatinėsi su tuo. Aš nekenčiu, nes aš matau, kad nekenčiu, nes mane nėra kančios, nes aš matau, kad tai tiesiog praplaukiantis debesis, bet reikia užaugti šitam dalykui. Jūs tobulėt kartais, o tobulėt stipriai ir kartais sustojat. Bet šis sustojimas irgi yra matomas, nesitapatinkit.
Nepradėkit rašyti, nematuokit, tai tik judesys. Nežiūrėkite į tą judesį, jūs niekur nesate tame judesį, kai jūs stebit tokiu būdu. Didis džiaugsmas ateina. Čia tai vadinama nubudimu. Tu bundi. Jautiesi keistai, yra keistesnių dalykų štai. Kas yra keista, kad taip ilgai mes gyvenam toj idėjoj savęs, kuri yra netikra, ir kad mes galim taip daryti gyvenimas iš gyvenimo, gyventi šioj tapatybei. Ar tai nekeista? It's like like if I knew when I was acting or being natural, I had this idea that I knew that that I had a expression that was natural, let's say like this. Thank you, Lakshmi. Because she told me something that in that moment really resonated, you know, because it doesn't matter the conversation right now, but she told me, but you are not like that also. You are not like that also. And I was defending myself, saying, no, but that's my natural way to speak, and that's my natural way to be. But then I saw it's not, you know, and even like because they already, I don't know who, but they sent already the videos of the retreat, the recordings, and in the different moments when I was speaking, like I was trying to see what was really natural in any of that. Maybe when I was just quiet, crying, looking at you, it felt like the most natural one, actually. Ir iš viso tą, ką aš kalbėjau tuomet per Satsangą, aš pastebėjau, kad nieko tame nėra natūralaus. Gal tik tas mano verkimas yra pats natūraliausias dalykas. Ir šis natūraliausias, aš nemanau, kad tu kada nors jį surasi. Tu nesurasi jo kaip tą, ką galėtum pamatyti. Tu galėsi tik būti. Ir tu negalvosi, kad štai dabar aš esu tas natūralus. Taip nesijausi. Nes jeigu pasijausi, pagaliau aš radau. Ne, tai nebus tai. Nes komentatorius vis dar bus likęs gyvas, sakydamas, aš pagavau, aš radau. Pamirškit tai. I don't know. I just wanted to share this with you. Actually, I wrote something, but you didn't read it, so that's why I wanted to say something. So, all good. Yes. And thank you again to you. You have so much. Tu turi tiek daug kantrybės, neįsivaizduoju, iš kur pas tave tiek jos. Don't do what? No, it is good. It is good. You're going to be a star. Not a Hollywood star, but my star. Tu pasiliksiu to, ką aš tau parodžiu, ir tu būsi mano žvaigždė. Ar tu čia demonstruoji dabar ką nors? Nes aš niekada to nesu padarius.
Namaste. Namaste. I don't want to wait till August. Nenoriu laukti iki rudens. No. There's been a chain of events. I went back to America after Po Rišikešo grįžau į Ameriką, grįžau į savo materialų gyvenimą, pasižiūrėt, kas toliau. The body wore me down, and I've been working on getting rid of stuff, a lot of stuff. Ir aš vis dar dirbau, kad atsikratyčiau daugelio dalykų, savityra per skausmą ir taip toliau. And then 2 Sundays ago, I couldn't watch Satsang. I had things Prieš to 2 do, savaitės and negalėjau žiūrėti Satsango ir turėjau ką veikti, I turned it on and you were bet saying, įsijungiau ir tu pasakei, and forgive me if I misquote, but you were saying, I am my master. aš esu mano meistro mokymas ir kad tai nėra arogancija ir tu taip stipriai sakei ir aš supratau. Netgi jeigu praleidau visą satsangą, aš išgirdau tos žodžius ir tai pakeitė kažką ir aš supratau, kad aš negaliu praleisti daugiau, pardavinėdama savo namą galbūt. Tiesiog. Ir aš tiesiog paskambinau savo draugui, kuris yra čia. So I flew to Munich on last Sunday, and the last 4 days have been absolute hell. Traveling with my partner, with just ego fighting. Aš ne iš karto atvykiau į Sahadžą, o kažkur keliavau. Ir man sakė, kodėl tu iš karto čia net ne į Sahadžą atvykai, o keliavai kažkur aplinkui. Ir man tos dienos keliavimo buvo tiesiog pragaras, bet aš naudojau tos dalykus, apie kuriuos tu kalbi, naudojau tavo nurodymus. Ir aš nebenoriu laukti, aš esu čia. Aš tik right alongside the person you're speaking about and from. Apie asmenį, apie kurį tu kalbi, ir iš tos mes pozicijos čia yra tyras suvokimas, kuris nieko nelaukia, nepriklauso laikui. Jisai nelaukia, kol asmuo taps besmeniu. Jis nieko neturi bendro su viso tuo. Tai tyras suvokimas. Mes galvom, kad mūsų istorijos turėtų užsiskaityti, būti svarbios, kad jos užrašytos knygos istorijoje ir bus saugojamos kažkokiai kosminiai bibliotekoje. Bet kas yra svarbu, tai esate jūs. Tu esi gyvenimas, iš kurio gyvenimas teka. Tu esi suvokėjas šio gyvenimo. Ir jūsų protas nesupras šito dalyko. Jūs esat kur kas didingiau už savo protą. Nes jūs pažįstat protą, protas jūsų nežino. Jūs stebite visus šios dalykus. Bet šis jis neturi jokios aistros. Bet kas turi būti suprasta, kad tol, kol mes esame asmens būsenoje, mes labai priklausomi nuo jausmų ir aistrų troškimų ir norim juos paversti dieviškais. Bet tai, iš kur aš kalbu, tai tiesiog yra tyruma. Bet tai irgi su gyvenimu. Tai energija gyvenime. Galite tai suvokti ir matyti, bet tik iš savo ramybės ir tylumos. Štai kur aš jūs kreipiu. Nes viskas, kas vyksta su jumis, tai yra gerai. Ir jeigu tau atrodo, kad tu turi daug dar dalykų padaryti, aš sakau, ne. Tu eini ne tuo keliu. Ir aš nesu tame kelyje. Eik su manim. Eik su manim tuo keliu, kuris neturi atstumo. Žvelk iš tos vietos, kur tas eina, bet tu ne su juo.
Išlik čia. Something in you is not switched off. Kažkas tavyje nėra išjungtas. It just is. Jis nebuvo nei įjungtas, nei išjungtas, jis tiesiog yra. Jis duoda gyvenimui, saulei, vėjui, jėgą būti. Aš žinau šitą vietą, bet tai nėra tiesa, nėra geras būdas taip kalbėti. Kadangi tu esi tai, tu nežinai tai, o tu sakai, aš tarsi esu svečias čia, aš ateinu, medituoju, būnu čia, bet tas, kuris kalba, that even says, yes, I want to find the consciousness. It is more self-focused on who it thinks it is at this moment. But I want you to see that aš noriu, kad tu pamatytum, kad tas, kuris toks intimus, kurio tu tiki, kad tai mūsų mėgstamiausia idėja, kuri yra matoma iš nejudamas vietos. Ar galiu aš taip kalbėti, ar aš lieku vienas šiame pokalbyje. Kažkas toks ištikimas, kad jūs kai išgirdote ir kitą jau momentą jūs sakot, po Satsango ir aš nuėjau į tą vietą ir atsitrenkiau ten, bet apie ką jūs vėl čia kalbat? Aš nesakau, kad to neatsitiko, kad jūs nuėjote į tualetą, bet ten tame pokalbėje bus jūsų energija, bet čia tie dalykai nėra apie ką čia kalbėti. Čia nėra apie ką kalbėti. Pasakoti šias istorijas, kur jūs buvot, ką jūs darėt, tai jau nebe jums, jeigu jūs norit judėti su manim. Jūs turit pradėti kalbėti iš sąmonės vietos. Jūs nežinot, apie ką jūs kalbėsit ir jūs nežinosit po to. Tik tą momentą kažkaip. Judesys įvyks. Ir jūs suvoksit save kalbantį ir tas pokalbis bus naujas jums. Štai ko aš matau jūs tampančius. Aš negaliu sakyti, nekalbėkit, kaip kalbat. Aš nesakau, kad jeigu to nevalgysit ir bus taip ar taip, aš ne apie tai kalbu. Visi šie dalykai yra savo vietoj, bet jie ateina ir praeina. Bet dalyką, kur jūs taip tuo tikėt ir taip visiems pasakojat, ir žmonės seka paskui 10 mėnesių jūsų žodžiais, o jūs jau kitą dieną jau netikit to, ką pasakėt. Bet ir aš irgi jaučiu, kad tai, ką aš pasakiau, nėra tikrai ir tiesa. Tai tiek praeinantis debesys. Ir kol tu kalbėjai, aš vis dar galvoju, ką aš noriu pasakyti, iš tikrųjų nėra tiek. Sakykim, jei nėra ką pasakyti. Ar tai yra liūdinanti būsena, ar tai tave patalpina į klaustrofobišką būseną? Ne, visiškai, čiagi nuostabus dalykas. Tu tokia atvira. Tu tokia atvira, kad nežinai, ką tai reiškia. Tu ne kažkas tai dėžiai. Ir tu ne dėžė. Štai čia tavo grožis, štai dėl ko tu atėjai. Kad tau būtų priminta, bet netgi užeikit anapus prisiminimų ir priminimų. Kokia bus ta diena, kai jūsų istorijos jums neberūpės? Jums nebereikia istorijų. Istorijos yra novelistam. Jūs esybė. Jūs gyvenimas. Ar gyvenimas rašo istoriją? Gyvenimas po gyvenimo. Jūs tiesiog gyvenimas. Ir šviežias, ir gražus.
The highest beings Ir they kai want to jūs come taip to be in your juokitės, company. aukščiausios būtybės nori būti jūsų kompanijoje. Thank you. Thank you. Thank you. I love you I so much. love you too. Very good, very good. Very good. This is what I want to share with you. You're not a peak. You're not the mountain peak. You're all of it. A peak is a tiny thing, it's so limited. You're all of it. You're the space around it, the space in which peaks happen. And the best thing is, know your formless. Ir geriausias dalykas, žinokit, pažinkit savo beformiškumą. And let Tegul forms formos be, būna, let them tegul come, jos let them ateina, be. tegul jos žaidžia. Sometimes you'll have the feeling of Ir being jeigu the jūs form kartais inside your jaučiatės formless. būdami formą savo beformiškume. Very good. So wonderful, you see. And what is great Ir kas nuostabu, is not only that I can say this, but that you ne tik, kad aš galiu tai pasakyti, bet kad jūs galite išgirsti, jie eina drauge. that somehow there's Šie erdvė jumise, to feel the jausi space. erdvę manyje. This is Štai kas gražu. It's so good. So good, so good, so good, so good. Yes, yes. Yeah. It's wonderful. You don't have to turn everything into. Let everything be what it is. Leiskit You don't viskam know būti, anything kas at all. vyksta. I Jūs don't know nieko what different things, nežinot. teacup and the leaf, these words, the Tai tik words and the žodžiai, shapes. It's formos, okay, it's viskas all gerai. okay. Why Kodėl have aš to turėčiau fotografuoti viską? and catalog? I'll let them be everything, whatever. Also this body, Ir what it šis wants to kūnas do, tegu daro, ką jis daro. But Bet aš stay pasilieku here. čia. Maharaj yra pasakęs, I leave palieku my human savo žmogišką gamtą, natūrą. express Reikštis and taip, to unfold reikštis what- taip, what kaip it is jam that lemta. it is. I Aš išlieku remain. toks, koks esu. Ar tai nenuostabu? This body Šis is doing kūnas its daro thing. savo reikalus. Sometimes Kartais rėkia. But that is not a Bet tai nėra definition. apibrėžimas to, kas aš esu. Something is playing Kažkas out like žaidžia. that. But it arises in this great space Bet of tai being. And I only speak of it because Iškyla it's relevant to šioje share this with nuostabioje you. erdvėje I ir don't aš retain kalbu kartais anything. apie tos dalykus. Yes. Can there be a book, the autobiography of space? Ar galima parašyti knygą apie autobiografiją, apie erdvę? If we are like this, Negalima. Būkite, get familiar with your susipažinkite space. su savo What space? erdvė savastim. The space in which space is perceived. Su ta erdvė, kurioje erdvė yra Because of all suvokiama. the elements it Nes iš says, visų elementų yra sakoma, kad space is the erdvė most yra pati subtiliausia. and we are able Ir to vis dėlto perceive mes space. galim So netgi we are suvokti circular erdvę, taigi mes space. esame dar subtilesni. You are the perceiver of space. So space, even space exists in what you are. Taigi netgi How is erdvė this egzistuoja tame, going to kas be jūs esat. Natural Tai kaip tai knowing. gali tapti jūsų You have to love it. natūralių pažinimų And ir even jūs this turite you cannot do įsimylėti. by yourself. Tai, It's just tai tik grace, malonė, which is another name for what. kuri yra kitas vardas to, kas mes esam. Thank you so much. I don't know when the world will be Nežinau, kada pasaulis bus pasiruošęs šitam supratimui. Very, very long time. But in the heart, maybe very quickly. Gal širdie, gal visai greitai. What is Kas svarbu, is kad jūs esate čia. you are here. Jūs dabar girdite tai. It's not a Tai ne secret. paslaptis. It's experienced like a secret. We are Mes not patiriam aware tai of kaip it. paslapti, bet tai ne paslaptis.
Protas nori būti kompanijose, bendrauti, tam, kad išlaikytų tokią kasdieninę energiją, bet jums to nebereikia. Kai jums to nereikia, tuomet jūs galit būti tame. Ir tai jūsų nebetrikdys. Kai jums to nereikia, nes kai jūs esat be poreikių, jūs galit būti visur, niekas jūsų nebeužvaldys, neveiks. And wherever I am, you are with me. Kur aš bebūčiau, tu visur su manim. Thank you. Somebody's going to sing today, who is it? So I honor to read a poem from one unknown Sufi master, Iranian. His name is Atash. Atash in Persian means fire. I didn't find many poems of him, but I found few, and it was very beautiful. This has been translated 2 years ago in Rishikesh, and I'm in this poem, and it feels there is a permission now to read it. And this is I feel this is an appreciation for people that they have longing for freedom, and then you take their hand and show them the way to go home, and they don't have possibility to be here to say to you thank you. And at the moment, the appreciation and their gratitude comes out with this beautiful poem and this beautiful music that Mark played. Thank you. First I say in Persian, I read in Persian and then in English. And
My English is not good. Apologize if the translation is not exactly it should has be. یک نفس با ما نشستی، خانه بوی گل گرفت. یک نفس با ما نشستی، خانه بوی گل گرفت. خانه‌ات آباد کین ویرانه بوی گل گرفت. از پریشان گویم دیدی پریشان خاطرم، زلف خود را شانه کردی، شانه بوی گل گرفت. پرتو رنگ رخت با آن گل افشانی که داشت، در زیارتگاه دل پروانه بوی گل گرفت. پرتو رنگ رخت با آن گل افشانی که داشت، در زیارتگاه دل پروانه بوی گل گرفت. لعل گل رنگ تو را تا ساغر و می بوسه زد، ساقی اندیشم پیمانه بوی گل گرفت. عشق بارید و جنون گل کرد و افسون خیمه زد. عشق بارید و جنون گل کرد و افسون خیمه زد، تا به صحرای جنون افسانه بوی گل گرفت. از شمیم شور عشق انگیز آتش عاشقان
ساقی و ساغر می و میخانه بوی گل گرفت. یک نفس با ما نشستی، خانه بوی گل گرفت. خانه‌ات آباد کین ویرانه بوی گل گرفت. Through my broken words, you found that I'm lost. You touch my heart for 1 second. The fragrance of a million flowers fills my whole being and reveals the ruined house of my heart. Because of your light and your presence in the temple of my heart, the fragrance of this flower drowned the butterfly of my being. Divine wine and absolute beauty kiss your cheeks. Love is pouring like rain. Madness is arising. Space is opening infinitely. The fragrance of this flower fills the desert of unlimited madness. Because of the fire of your love, divine wine, absolute beauty, and I am, all is the fragrance of this love. یک نفس با ما نشستی، خانه بوی گل گرفت. خانه‌ات آباد کین ویرانه بوی گل گرفت.
Don't trust your moods. Nepasitikėkit savo mintim ir protų nuotaikom. They're also just Tai clouds tik praeinantis debesis. Sometimes we're too quick to Kartais mes per convey greiti the momentary. susitapatinti. When it would be far better to just remain in silence and let them pass. Daug geriau išlikti Let them tyla ir pass in their leisti own jiems silence or their own noise. praslysti, praeiti savo pačių tyloje arba triukšme. Because to be Nes involved in būti them, to be engaged in them, to believe in them, įsitraukusiais, tikėti jais, does nothing but energize them tai and tik perpetuate their false įkrauna juos existence. ir tęsia jų We have egzistavimą. this sense, this delusion Mes turim šį jausmą, that we must take care of these šią things. iliuziją, kad mums reikia We should care rūpintis for them. šitais dalykais, We should use them to develop kad mes ourselves. turim juos naudot, kad tobulėti, But they're only used to develop a false bet jie self, tik tais įgalina while the tobulėti real netikrą remain jūs, unrecognized. kai tuo tarpu tikras išlieka nepažintas. Giving too Per much daug attention to dėmesio these skirdami things šiems dalykams create a sort of fickleness, sukuriat trapumą, weak-mindedness. silpnumą proto. And in no time, you're indulging in the frivolities of this delusive mind. Is mind important? It is very Ar protas important. svarbus? Jis labai svarbus. But it's important is more for creativity. Bet jis svarbus kūrybiškumui, praktiniam dalykam. But don't look for yourself in the field. Bet neieškokit savęs proto pasaulyje. It will be like trying Tai to tarsi find bandyčiau surasti taiką, ramybę protę. these things we should Šios know by dalykus now. mes turėtumėm jau žinoti If you iki haven't šios known them akimirkos. so far, know it by now. Jeigu nepažinote, sužinokit dabar. We don't have to go on Mums more nereikia and more and more judėti into daugiau ir life, daugiau. talking about the mind, Gyvenime how we have benefited kalbėti so apie much. protą. It has nothing to offer the real Jis nieko neturi, ką jums pasiūlyti iš to, kas jūs On esat. the contrary, Priešingai, the real Jūsų self tikrasis has savastis, much to impart to the mind in terms of peace and jinai harmony, harmonizuoja harmonized its power, proto ramybę and to use them in the ir correct naudoja way, protą beautiful way, gražių, to let them gražia flow, let the paskirtimi. mind flow in a greater Tuomet harmony and tegu teka silence. jūsų protas toj tyloj, Because originally they nes are one. originaliai tai yra viena. And even in the mind's most crude expressions, it is still one with the self. Ir netgi proto blogiausio išraiškoje jis yra vienas su savastimi. Mm? As the dynamic consciousness and the play of phenomenality, that these extremes are manifested. But if you know what they are, Ir jeigu jūs žinot, kad visi tie dalykai yra fenomenalūs, jokie ekstremalūs Why dalykai then? jūsų negali paliesti. if after some time of being here, and Kodėl hearing these būnant čia things, tam tikrą laiką ir girdint šios dalykus, it's like a piece of cloth is more useful. You put it in water, it soaks it up immediately. It's more effective than your own mind. ar medžiagos gabalas, If you kurį are jūs here panardinat and į you vandenį are ir jis placed in the iš karto most sugeria tą beautiful vandenį, tai ar jūs mažiau ocean of efektyvus, and we take you out and wring you and there's nothing, you're still dry. ar mes jūs įkišam iš So išminties enough vandenyną time given ir to jūs soul, ištraukiam ir jūs vis dar sausas, futile. negi šio laiko neužtenka. Drink Gerkit giliai, nerkit giliai, become totally drunk. visiškai panirkit ir būkit apsvaigę Be drunk by yourself. savastimi kaip savastis. My pointings, my Mano words are for the ones who Žodžiai listen. skirti tiems, kurie juos girdi. For the one Tas, who kuris doesn't hear it or hear it negirdi ar only girdi in tik mind, protų, well, what kad has to be done? nieko čia What can be done? nepadarysi. Thank you Ačiū už today. šį vakarą, Thank you all šiandieną. of you who,
greetings to all those who stay on the broadcasting. This is very much Džiaugiuosi you're very much visais tais, kurie išlikote su mumis iki pat pabaigos šioje internetinėje transliacijoje. Going and not going. Nobody going.
comfortable. Take care. Very beautiful. That's very good. That's very good. That's good. Thank you. Very good. It's along the London Sangha and they will be very happy. Hi, Satu. Hi, Satu, Baba. Thank you. You're going to come back, aren't you? Yes. I hope so. Thank you.
Very good. Nice to see you. Thank you. Where have you come from now? From Switzerland. From Switzerland? Where in Switzerland? Basel. Basel. Yes, okay. Very good. Very good. Namaste. Namaste. So good, so good. You are staying here? Where are you staying? I will leave today. Oh, how long have you been? Only today. Only today? Yeah. But it wasn't worth. Very good. Thank you. Come here. Yes. Someone, what time are you going? Now? Oh. Oh. You have everything? You have some money and everything? I got you. Yeah, good. Then you come back soon, okay?
What you want to say to someone? We love you. Merci beaucoup. Je t'aime. À tout à l'heure. Tout à l'heure. Yeah.